tęsiam mūsų Erasmus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams 4 modulio paskutinėje teorinę dalį, kuri yra skirta kvėpavimo, rezonatorių, dikcijos ir intonacijos reikšmiai dainavimo pamokoje. Pas mus mokytojas, dainininkas Artur Petraškevič, kuris vedė dainavimo pamoką su savo mokiniais. Na ir dabar liko mums tas pusvalandis, per kurį mes aptarsim štai šias temas ir kaip jos buvo susijusios su mūsų teorija, su mūsų praktika, kaip teorija susijusi su praktika. Prieš tai dar norėčiau atkreipti dėmesį į metodinę literatūrą, kuri turėtų būti mokytojams žinoma, nuolat paskaityti. Tai vienas iš tokių lietuvių kalba fundamentalių darbų, tai yra Kavoliūno dainavimo meno pagrindai. Lietuvių kalba išsamesnio, didesnio leidinio kol kas neturime, yra mažesnės apimties knygos, brošiūros, kaip pavyzdžiui Nijolės Mameniškienės balso formavimo metodas ir daug kitų, tačiau toks didelis leidinys, kuriame beveik viskas yra apie dainavimą, tai yra Kavoliūno dainavimo meno pagrindai. Tačiau užsienio kalba atsiranda vis naujesnių leidinių ir vat štai visai neseniai atsirado ir Lietuvos muzikos ir teatro akademijos bibliotekoje dainavimo atletika. Dabar dainininkus jau lygina su sportininkais. Ir šioje knygoje sakoma, kad dainavimas yra sportas. Ir štai dėl to atsiranda daug įdomių naujovių, inovatyvių metodų. Ir štai knyga apie naują požiūrį į dainavimą. Na, o mūsų kaip tik ir yra šios dienos mokymų tema apie šiuolaikinį dainavimą, populiariosios miuziklo, džiazo muzikos atlikimą. Ir kalbamės su mokytoju Artūru. Ir pirmas mūsų potemis yra apie kvėpavimą. Jis šiandien labai daug kalbėjo apie kvėpavimą, apie tiesią laikyseną dainuojant. Ir klasikiniai muzikoje yra naudojamas mišrusis, vadinamasis žemutinis, šonkaulinis, diafragminis, pilvinis kvėpavimas. Kitaip sakant, kosto abdominalinis kvėpavimas. Beje, mokinio Boso labai geras kvėpavimas man teko matyti profilių mokinį ir tikrai kvėpavimas pas jį puikiai sutvarkytas. Ir šiaip vyrų balsam tas žemutinis kvėpavimas yra kaip ir natūralesnis. Taip. Ir džiugu, kad supradedant dirbti su mokiniu yra siekiama kantilenos, dainingo dainavimo, kuris remiasi va tuo kvėpavimu. Ir pratimai arba jie tam padeda, taip? Taip. Iš karto įtraukia visą reikiamą raumenyną, tai yra abdominaliniai raumenys, tarpšonkauliniai raumenys dalyvauja. Ir jo, tikrai padeda šitie pratimai, ypatingai kvėpavimo pratimai be garso. Pradžioje be garso reikia daryti tuos pratimus, todėl kad reikėtų pajusti, kaipgi tas raumenynas dirba. Tai paskui reikėtų jau ir garsą pridėti. Tai visada pradedu be garso. Tai yra tiesiog raumenyno darbas. Tai galima daryti išvadą, kad kvėpavimas yra tas būtent žemutinis, šonkaulinis, diafragminis. Pilvinis kvėpavimas yra
reikalingas ne tik tai klasikiniam dainavimui, bet ir Būtinai, nes jeigu mes naudojam raktikaulinį tą kvėpavimą aukštą, tai yra visų pirma tas įkvėpimas yra labai chaotiškas ir jo neužtenka net pabaigti ten vieną frazę, net kartais ir vieną taktą tu negali padainuoti. Ir aišku, tada stygos apsikrauna ir labai intensyviai dirba, įtampoje yra. Tai kenksminga iš tikrųjų naudoti tą aukštą kvėpavimą. Taip, supratom. Rezonatorių sistemai irgi yra skirti tam tikri pratimai ir visada mes norim nukreipti garsą į rezonatorius ir klasikinėme dainavime visada akcentuojam, kad reikia išsižioti, pakelti minkštąjį gomurį ir nuleisti liežuvio šaknį kartu su gerklomis. Tai kaipgi šiuolaikiniam dainavime? Lygiai tą patį reikėtų padaryti ir šiuolaikiniam dainavime. Aišku, egzistuoja daug nuomonių apie, pavyzdžiui, gerklų poziciją šiuolaikiniam dainavime. Teko skaityti, kad, pavyzdžiui, naudojant beltingo vokalinę techniką, tai yra, kas yra beltingas, tai yra tonalus šaukimas. Kodėl, pavyzdžiui, sako, kad šiuolaikiniam dainavimas šaukia. Taip, šaukia, bet tas šaukimas yra kontroliuojamas. Tai vat, tikrai reikėtų atkreipti dėmesį vis dėlto į gerklų poziciją. Aš sakyčiau, kad reikėtų gerklas vis dėlto nuleisti, gomurį minkštą pakelti. Nes kas darosi, kai mes tą gomurį pakeliam, o gerklas nuleidžiam? Mes sudarom erdvę. O erdvė yra būtina tam, kad tinkamai surezonuoti. Tai vat. Tai šiandien mes daug pratimų girdėjom mormorando, uždara burna ir kaip mes žinom, kad reikia stengtis, kad garsas patektų į viršutinius rezonatorius ir jis gali nukrypti į minkštąjį gomurį ir vibruoti prie užpakalinės nosiaryklės sienelės. Vat kaip šitam mokiniui bosui pradėjo netgi lūpa virpėti. Taip, apatinė lūpa, bet čia dėl bendros įtampos, aš manau, ten pradėjo virpėti. Jo, tinkamai, ką reikėtų daryti? Tai reikėtų visą pirma išsižioti daugiau viduje. Tai yra žiobolio ta pozicija. Tai vis tik tai gerklos turi būti nuleistas. Nes kai gerklos nusileidžia, minkštasis gomurys pakeltas. Gerklos turėtų. Aš tai visada sakau apie gerklas, kad turi būti nuleistas. Iš tikrųjų, bet literatūroje yra toksai supriešinamas tie dalykai. Pavyzdžiui, kai naudoja būtent beltingą, tai gerklos turėtų būti pakeltas. Aš tai, pavyzdžiui, neleidžiu, kad tos gerklos būtų pakeltas. Ir dar, jeigu žiūrėti naujesnius tos tyrimus, vis dėlto buvo prieita prie išvados, kad jeigu mes norim to sveiko, tinkamo rezonanso, vis dėlto gerklos turi būti žemesniai pozicijai. Tai vat. Ir stabilios. Ir labai stabilios. Neturi vaikščioti, nes tada, kai gerklos vaikščia, aišku, ir garsos vaikščia ir yra labai margas dainavimas. Garso formavimas tai yra vokalinė technika, o žodžio formavimas yra dikcija. O dikcija priklauso nuo taisyklingo priebalsių tarimo. Kadangi šie garsai iš prigimties mažai aktyvūs, tai jie geriau ir pilniau skamba derinant juos su balsiais. Tai sonoriniai priebalsiai, pavyzdžiui, naudingi ir šiandien mes girdėjom pratimų M, N, Mi. Taip. Ir aišku, mes žinom, kad balsiais ir skambiais priebalsiais puikuojasi italų kalba, o kaip su anglų kalba? Kaip matėt, mes irgi naudojam tos pratimus. Jeigu mes norim išugdyti tą gerą dikciją, visų pirma, mes turim tas priebalsis išnaudoti tinkamai. Tai reiškia, aiškiai atsispirti nuo tų priebalsių. Tai tikrai yra netgi ir Cheryl Porter daug pratimų, kurių mes šiandien iš tikrųjų nenaudojam dėl laiko stokos. Yra daug pratimų, kur panaudojamos priebalsės, kad atsispirti, kad suartikuliuoti tinkamai.
Dabar pakalbėkim apie klausą ir intonaciją. Ar klausa dainininkui padeda ar trukdo? Kas sąlygoja tą gerą dainininko intonaciją? Nes ir šiandien girdėjome, kai fonograma trukdo gerai intonuoti, girdėti savo melodinę nes liniją. Ir aišku, naudojamas tai- metodas yra, kada be fonogramos. Taip. Tik tai balsas, Taip, ir akapela. kaip matėm, kad be fonogramos kažkaip susitvarko ta intonacija. Taip. Kodėl tai įvyksta? Todėl, kad, pavyzdžiui, jeigu palyginti akademinį dainavimą su šiuolaikiniu, akademiniam dainavime tas akompanimentas yra aiškesnis. Ir visų pirma, tas koncertmeisteris jisai kartu kvėpuoja su atlikėju. O fonograma tai yra toksai, na, iškart įrėmina ir tu turi kažkaip labai atidžiai klausyti, kas vyksta, nes visų pirma tai yra technologijos panaudotos. Ir jeigu mes girdim fortepijoną, tai mums viskas aišku. O jeigu mes girdim fonogramą, kur yra panaudotos tas kompiuterinės technologijos ir kartais nėra to aiškaus tonalinio gal pagrindo, netgi sakyčiau taip, tai aišku yra sudėtingiau išgirsti. Taip. Ir dar gana toks įdomus dalykas šiuolaikinėme dainavime, tai balso registrų kaita. Tai dažnai naudoja dainininkai ir mokinė Aušra šiandien susidūrė su intonacijos problemom ir jai buvo gana sunku sujungti krūtininį registrą dainos pradžioje ir galvinį registrą priedainyje. Jo, jinai norėjo taip kažkaip pereiti daugiau į falsetą, kas yra labai dažnai, iš tikrųjų, labai dažna problema, kai ateina ir ką tik, tai yra nuo nulio pradeda dainuoti, labai dažna problema, lipant į aukštesnę tą tesitūrą, iškart balsas kažkaip nori tą falsetą pereiti. Ir atrodo, nežino net žmogus, kas darosi. Tai reikia, kad panaudoti tinkamą tą rezonavimą, reikėtų išmanyti apie balso registrus. Tai reikia žinoti, kad lipant aukštyn mes turim vis dėlto miksuoti tą balsą. Miksuoti, tai yra jungti ir krūtininį registrą su galviniu. Tai yra, jeigu procentaliai, netgi galvinis dominuoja, o krūtininio yra mažiau. Nes jeigu mes, pavyzdžiui, procentaliai paliksim 70% krūtinės ir 30% galvos, tai balsas nesusitvarkys su tokia apkrova ir tiesiog balsas norės lūžti. Ačiū. Kalbant apie klausą, mokslininkai išskiria intonacinę klausą, analitinę klausą, architektoninę klausą. Intonacinę klausą turi absoliučiai visi žmonės, jie išgirdę, kokia intonacija pasakytas sakinys arba žodis, jie jaučia, girdi tą nuotaiką perduodamą. O analitinė klausa jau susijusi yra su muzika ir jau čia galima išskirti atskirai melodinę klausą, harmoninę klausą, tembrinę klausą, ritminę klausą. Na, kai kurie turi tokią dovaną Dievo absoliučią klausą. O kokia klausa yra būtina dainininkui? Na, aš sakyčiau, kad melodinė klausa, tai yra muzikinė klausa, melodijos klausa. Aišku, ir vokalinė klausa dalyvauja, analizuojant, pavyzdžiui, atlikėją kokią nors, kai, pavyzdžiui, mokytojas parodo kokį nors pratimą arba tam tikrą vietą kūrinio, tai mokinys turėtų vokaliai išgirsti, kurgi, pavyzdžiui, kur rezonuoja, kaip veikia tas kvėpavimas. Vokaliai išgirsti. Taip, taigi, jeigu skamba tik fonograma ir mokinys neturi vokalinės klausos, jis negali pajusti, kaip jam dainuoti. Jo, jis turi analizuoti garsą. Tikrai turi. Taip. Na ir dabar pakalbėkim apie dainavimo pamokos struktūrą.
Tai yra individuali pamoka. Na, klasikinės dainavimas reikalauja, kad po įvadinio pokalbio būtų vokalinės pratybos, pratimai, šiandien mes tą girdėjom, po to trumpa pertraukėlė ir vokalizės dainuojamos yra. Ar populiariosios muzikos atlikėjai dainuoja vokalizės? Na, galima pasakyti, kad taip, bet kaip mes darome? Mes paimam kūrinį, kurį dainuojam dažniausiai ir padarom iš jo vokalizę. Taip pat šiandien kaip tik ir buvo, Taip. kai dainos ištrauka tapo pratimu vokalizė. Taip. Tai panaudojant balses, jau tenais kokios problemos, tokios ir pratybos, kaip sako. Taip. Ir šiandien pratyboms mes naudojom ir poilsio minutes tam tikras, nes dažna mokytojų klaida tai nuolatinis dainos kartojimas. Ir dėl to būtina kelti uždavinius, dainuoti kartais atskirais epizodais, daryti pertraukas, nes jauno žmogaus balso instrumentas turi būti saugomas. Mokinė Aušra šiandien pailsėjusi tą patį pratimą pradėjo dainuoti geriau. Jis visa buvo įsijaudinus, įsiaudrinus, jai buvo karšta, tačiau jinai pailsėjo ir puikiai suskambėjo. Būtina pailsėti iš tikrųjų tikrai. Bent jau minutę, 30 sekundžių laiko. Iš tikrųjų per visą pamoką tai poilsiui, aš sakyčiau, skiriama minimaliausiai tai 10 minučių tikrai turi. Taip. Ta patį sako ir vokalo pedagogė Andželina Menabeni, klasikinio dainavimo. Ji rekomenduoja pradedantiesiems dainininkams dainuoti tik 20 minučių su nedidelėmis pertraukėlėmis po 5-10 minučių dainavimo. Ir prigimtinė žmonių ištvermė yra labai skirtinga, todėl spręsti dėl pertraukėlių reikėtų individualiai. O esant balso nuovargiui, dainavimą iš karto reikėtų nutraukti. Būtinai. Ir ši pedagogė ištvermingesniems mokiniams siūlo, kad pamokos galėtų trukti ir 30 ir netgi 45 minutės su 2-3 pertraukomis po 5-10 minučių. Taip, aš sutinku su šią analogija. Iš pabiškelį aš mažiau duodu pailsėti. Bet na, čia šiandien buvo vis tiek tam tikra įtampa ir buvo tam tikra dalis, bet labai man patiko pats darbas, nuoširdumas ir profesionalumas šiandien. Kadangi mokiniai puikiai suprato jiems keliamus suformuluotus uždavinius. Taigi dar kartelį grįžkim prie to, kad kai kurie pedagogai kartoja ir dar kartą kartoja. O taip vargina balsą. Tai balso gadinimas. Taip, o vis tik tai, kaip formuluoti tuos uždavinius mokiniui? Na, aš sakyčiau, kad su mokiniais reikia šnekėti prieinamą visą. Taip, kad jie suprastų. Kad suprastų, nenaudoti tenais ten tų labai daug teorinių pasisakymų. Aišku, galima dėl bendro išprasimo panaudoti, bet ir prieinamai visą tai pateikti mokiniui. Tai va. Šiandien Artūras mokiniams demonstravo savo balsu. Ir parodyti, taip. Ir parodyti. Bet ar tinka pradedančiajam sakyti, dainuok kaip aš? Ne, visiškai netinka. Apskritai kopijavimas, ar tai būtų mokytojas, ar tai būtų atlikėjas kažkoks, kopijuoti yra draudžiama. Kodėl? Nes tiesiog tu prarandi savo tą individualybę. Ir tiesiog tai yra neįdomus dainavimas. Kai kažką kopijuoji, tai reiškia, tu prarandi save ir nesi įdomus žiūrovui. Taigi, apibendrindami, atsakykime į tokį klausimą. Kas yra ugdomosios dainavimo mokymo veiklos tikslas? Koks yra tikslas? Ugdomosios dainavimo mokymo veiklos tikslas. Taip. Čia labai toksai geras, bet sunkus klausimas. Uždaviniai mes žinom. Mes turim pamokoj, mokom kūrinį ir konkrečius keliam uždavinius. Taip. Bet visada matom tą pabaigą, ko mes siekiam, ko norim.
Na, mes siekiam, kad visų pirma būtų dainavimas sveikas, kad jisai būtų skaidrus, kad jisai skambėtų, kad būtų panaudojama rezonavimo sistema tinkamai, kad kvėpavimo sistema veiktų irgi atitinkamai. Ir vis reikia tą balsą ugdyti taisyklingą linkme, sakyčiau. Ir pradėti nuo mažų dalykų, paskui perimti prie sudėtingesnių dalykų. Turi būti viskas taip su laiku. Ir turbūt neužtenka mokyti vien konkrečios dainos atlikimo, ruošiant mokinį kažkokiam koncertui ar konkursui. Mokinys turėtų sąmoningai suvokti, ką ir kaip daryti, kaip išgauti taisyklingą, laisvą garsą ir girdėtų jį tokį. Tikslas nemokyti dainuoti, o nurodyti kelius, kaip ugdyti balso instrumentą, kad kiekvienas pradedantis dainuoti įgytų savo individualų kvėpavimo mechanizmo, garso išgavimo, registrų pojūtį. Ar taip? Taip, visiškai teisingai pasakyta, taip. Taigi, dainavimo pamoka taip džiaugsmą teikianti mokiniui prasminga veikla, jam suteikianti sparnus į platų meno pasaulį. Ir šiandien mes matėm daug įvairaus amžiaus mokinių, kurie mokosi ir labai tiki savo mokytoju, matėsi iš jų žvilgsnio, iš jų laikysenos. Ir tiesiog džiugu, kad turim tokį puikų pedagogą ir linkiu sėkmės. Ačiū. Ačiū visiems ir susitiksim paskutiniajame 5. modulyje. Informacija bus paskelbta vėliau. Ačiū.